Su jumis Evgenijus. Ne šiaip stovi prie tokio gražaus vaizdo, bet ne apie tai. Mes visi, pasakysiu visi, suprantam, kad iš tikrųjų sėkmė nepriklauso ne nuo kažkokių tai įvykių, kurie atsitiko netyčia. Iš tikrųjų priklauso nuo mūsų. Ir mes galim tai savo net patiems logiškai įrodyti, kad visą tai, ką jūs dabar turite ir pasiekėte, ar šeima, ar tai darbas, ar tai verslas, ar tai ta kūna, kuri turi, tai yra jūsų veiksmai, kuriuos darėte praeityje. Kaip atitikmuo, reiškia mūsų mąstymas, kurį mes galim koreguoti, kada mes tai keičiame, keičia mūsų gyvenimą. Ir aš noriu pakalbėti apie tris laiptukus, kiekvieno žmogaus gyvenime, kurie kažkas praeina, ir išlipa į kitą gyvenimo kokybės lygį, į kitą... Gerai viskas, jo? Išeina į kitą dimensiją. Pirmas lygis, tai yra, galbūt kažkas iš jūsų tenai dar turi koją, tai yra žmogus aplinkybė auka. Tai yra, jisai yra čia ir dabar. Jisai būna. Jisai esti. Tai yra, jis nevaldo savo gyvenimo, nevaldo jokių aplinkybių. Nesakysiu, kad jam gerai kaip yra, arba kaip yra taip gerai, ne. Nėra gerai tikrai, kai tu negali valdyti, kai tu nežinai, kas laukia rytoj, bet tai žmogus gyvena kaip požymiai to žmogus kokie. Labai prasti. Jis sako, kažkas atsitiko, bet aš kaip galėjau žinoti tai, taigi aš to nedariau. Arba tas atsitiko ir pasikartoja, ant tą pačių greblių užlypo ir sako, nu, bet aš negalvoju, kad tai pasikartos. Tai jam viskas yra šokas, nes jis neįjungia savo kažkokių tai veiksmų ir neperina kitą lygį. Kada jis pradeda ką daryti, jis pradeda patirti. Tai yra vadovautis jau patirtimi. Tai yra kitas lygis, kai jis sako, aha, tai su manim buvo, tai gali atsitikti. To aš nedariau, reiškia, tai gali mas, kad aš kažką ne taip padarysiu, kad galiu nukentėti, reikia daugiau analizuoti, tyrinėti, kad padaryti mažiau klaidų. Tai jis vadovaujasi patirtimi, jis jau masto. Bet jūs suprantate, kad tai yra aukštesnių lygių. Nu gerai, tu turi patirties, bet gyvenimas nesiunčia tų pačių situacijų. Iš esmės, tokių pačių identiškų nesiunčia. Ir mes visą laiką būnam šokiruoti ir sakom vėl visada, bet aš gi to nedariau. Kaip sukuri inovacijas, kaip jūs randa Tesla elektromobilį, kaip skrenda į kosmosą laivai, gi to niekas nedarė, tai vadovaujosi kokia patirtimi jie. Nes jie yra kitam lygiai, trečiam. Jie jau masto, jie jungia logiką, jie jungia kūrybiškumą, jie nesivadovauja patirtimi, nes vadovautis patirtimi, tai tu patirsi tik tai, kas buvo pas tave praeityje. Kokį gerai reikia turėti mąstymą, kad spręsti naujas situacijas be problemų, kaip reikia reaguoti į įvykius, ką reikia daryti. Yra tokių žmonių, kurie pasiekė didžiulių aukštumų. Ką jie darė? Jie pasirinko, sakykime, gyvenimo vertybės, pasirinko sprendimus, kaip jie spręs tas situacijas, kaip jie reaguos. Tai yra reakcija. Ką jie darys su tom gyvenimiškom situacijom? Jie nesivadovauja patirtimi, nes situacijos, kurios ateina, inovacijos, technologijos, to nebuvo mūsų gyvenime, bet jie sugeba iš to kažką padaryti ir sukurti, pastatyti. Ir jeigu mes visi išeisim tą trečią laiptuką, trečią pakopą gyvenimo, nu mūsų gyvenimas tampa mūsų. Nesvetimas, ne aplinkybės, ne kažkas dar. Jis mūsų, aš jau galiu jį kontroliuoti, aš galiu jam vadovauti. Aš esu jo kūrėjas, aš nebijau naujų pasiūlymų, nebijau naujų projektų, aš nebijau nieko, nes aš pasirinkau spręsti, tai aš pasirinkau reaguoti, aš pasirinkau mąstyti, jungti logiką, mąstymas, aš nesivadovauju, kaip bus taip gerai, aš nesivadovauju, oi, kaip aš galėjau žinoti, aš nesivadovauju patirtimi. Ir turiu daug žmonių, kurie 10 kartų kūrė verslą ir pas jos 11 ir 12 ir niekada nepavyks, nes jiems atrodo, kad jie jau čia žino, kaip elgtis, nes jie jau taip nedarys, kaip darė. Į antram lygį, patirtimi vadovaujasi, bet nieko nebūna to pačio. Todėl negali išeiti, turiu žmonės 4 santokos, skyrybos, vedybos, vėl skiriasi ir jiems atrodo, kad aha, patirtis mane padarys protingesnio. Taip, šiek tiek, bet patirtis padaro jūs tik tai žmonės turintis patirtį. Todėl, draugai, nesiekite patirties, nesiekite būti čia ir dabar, nes jūs visą laiką būsite aplinkybių auka. Jeigu jūs sieksite patirties, visą gyvenimą patirsite, bet nepatirsite kūrybinio džiaugsmo, nepatirsite to tokio pilnos atsakomybės už savo gyvenimą, pasirinkimo, ką daryti, kur eiti, kur keliauti, ką veikti aplamai gyvenime. Todėl siekite to trečio laiptuko, kada jūs negazina niekas. Jūs žinote, ko norite. Jūs žinote, kas esate,
jūs žinote, kur jūs einate ir kur jūs atsidursite po kažkiek metų. To linkiu visiems. Penktadienio dieną. Gražią dieną. O nelinkiu, aišku, va tokių situacijų. Ačiū visiems ir iki.